Dievo pasakojimas. Šį kartą pasakosime apie muitininką. Kartą gyveno žmogus vardu Zachiejus, bet mes vadinsime jį Zaku. Jis gyveno Jeriche. Zakas buvo mažo ūgio ir neturėjo draugų. Dauguma neapkentė jo, mat jis rinkdavo mokesčius. Tais laikais žmonės irgi mokėdavo mokesčius, sunešdavo pinigus paskirtiems mokesčių rinkėjams. O šitie vyrukai mėgo sukčiauti. Zakas, kaip ir kiti, lupo žymiai daugiau nei priderėjo. Nieko nuostabaus, kad nebuvo labai mėgiamas. Bet vieną gražią dieną Zako mieste apsilankė Jėzus. Zakas panoro jį pamatyti. Tačiau tokių norinčių buvo daug. Atsimenat, Zakas buvo žemas. Negalėdamas pamatyti Jėzaus, jis įsiropštė į medį. Įsivaizduokit suaugusį žmogų, kuris minios akivaizdoje įsikabaroja į medį. Kiti tikriausiai pagalvojo, kad jis kuoktelėjo. Bet Zakui buvo nė motais, jam svarbiausia buvo pamatyti Jėzų. Iš aukštai Zakas stebėjo, kaip Jėzus prieina prie medžio. Jėzus jam tarė, Zachiejau, greit lipk žemyn, šiandien apsilankysiu tavo namuose. Čia lyg kokia garsenybė pasisiūlytų ateiti į mūsų namus, tik 100 kartų geriau. Tas apsilankimas iš esmės pakeitė Zako gyvenimą. Zakas išlipo iš medžio ir parsivedė Jėzų į savo namus. Gal jis manė, kad Jėzus nėra girdėjęs apie jo nusuktus pinigus, arba kaip visi jo nekenčia. Bet Jėzus viską žinojo. Nepaisant to, mylėjo jį. Kiti kalbėjo, Jėzus nuėjo į svečius pas nusidėjėlį. Jie spėliojo, kaip įmanoma mylėti tokį sukčių ir melagį. Nuostabu tai, kad Jėzus myli mus visus, net jei esame prisidirbę. Patyrę, kad Jėzus mus myli tokius, kokie esame, norime keistis ir mylėti aplinkinius. Taip nutiko ir Zakui. Jis iškart panoro kompensuoti žalą nuskriaustiesiems. Suprato, kad vien žodinio atsiprašymo nepakanka. Jėzui jis pasakė, pusę savo turto atiduosiu vargšams, o jei ką nors nuskriaudžiau, gražinsiu 4 gubai. Kai Jėzus pamatė, kad Zakas rimtai nusprendė atgailaut, pasakė, bičiuli, šiandien Dievas tave išgelbėjo. Nors Zakas buvo visų nekenčiamas melagis ir vagis, jis tądien tapo Jėzaus draugų ir Dievo šeimos narių. Tai tiek apie Zachiejų. Glausta apžvalga. Zakas buvo žemo ūgio muitininkas. Jis grobstė pinigus. Gyventojai jo nekentė. Į miestą atėjo Jėzus. Zakas negalėjo jo pamatyti, tad įsilipo į medį. Jėzus liepė jam išlipti ir nuėjo pas jį į svečius. Jėzus parodė Zakui didelę meilę. Kiti niršo. Zakas atitaisė skriaudas ir tapo Dievo šeimos nariu. Štai toks pasakojimas šį kartą.